Terinokit, Razmai ir Valkiūnui po 100 balų. Valkiūnas norėjo pabūti Leninu, sudaužyti darbo frakciją Seime, pasakė, kad išeina į mišrę ir darbo frakcijos, kadangi nebeliko, visi buvę kolegos vorele nubėgo į mišrę grupę ir Valkiūnas toliau su, reiškia, darbo frakcija, tik jau mišrioj grupėj darbuosis į priekį už Lietuvą. Dievai nematė. O Lietuvoj kukliai sėdinčių pensininkų Seimo narių vaikų marčius dirba krašto apsaugos ministerijoje, pirkimų skyriuje, kur nėra jokių viešųjų pirkimų procedūrai. Vis studentai mokasi, visos kelionės išpirktos, gyvenam gerai, dalinamės su Ukraina, tai jau mes jau dulkio vakcinomis pasidarinom ir su Filipinais, ir su Gana, ir su Senegalu, ir su Moldova, ir su Ukraina. Išleidžia mūsų pinigus ir dalinamės su visais. Na, nebūsime žydais, tačiau Seime šią savaitę toliau viskas vyko, kaip surinkti. Nu, žinokit, gerai, baigiam. Ne kaip surinkti, o tiesiog paprasčiausiai sugalvota mokesčių reforma, kurią atnešė Skaistė ir Pišas, patvirtinti Seime, ilgai nediskutuojant, bet žinote, neduok Seimūnui prieš rinkimus pagalvot, o duok jam pakalbėt. Ir kaip pasakė Pišas, mokės ir prisidės visi. Kuo didesnis šešėlis, tuo didesni šešėliniai pinigai, tuo jas paprašiau atimti, nes iš kontrabandinių pinigų tu niekur nepasiskūsi, nenuėsi į teismą, nenuėsi į policiją, nenuėsi į muitinę, nenuėsi į FNTT, jeigu kas nors pareikalavo kažkokių pinigų. O žinome pinigų grąžinimo grandinę nuo pačių žemiausių prie pasienyje iki aukščiausių sėdinčių kuriuose nors komisariatuose. Okei, cigaretės, kyšiai, mes būsim brangiausi, parsisiudinėsim, juk sienos tai laisvos, Latvijoje mažesni, parsisiudinėsim iš Latvijos, parsivesim iš Lenkijos ir ką tu padarysi, papūskit puzerio į uodegą ir tų milijonų nesurinksim, nors ten nedaug ir tesugeba. Ką tik sudrebinas visą Lietuvą su savo antikonstitucinė tyrimo komisija prieš Nausėdą, drioksėlė ir bakas, nu nenubednės inteligentai keldami taurę vyno, žinodami, kad juos pasienyje saugo, velniai žino kas, nu patriotai, dževelinai, puštalietai, haubicos, leopardai, kas dar, ir bokseriai, nenubednės. Mitalai, tu nenori matyti šitos visuomenės grupės lygiai su kitomis. Tu nori paprasčiausiai ją sunaikinti. Visi įstatymų projektai, kurie yra prastuminėjami kartu su Laisvės partijos balsais, tai yra žemės ūkio naikinimas. Aš suprantu, galbūt tu ėdi kažkokius vabaliukus, kirminus, tarakonus, aš nežinau, ką tau pieno, sūrio, sviesto ir duonos nereikia, bet tai tu pagalvok vieną paprastą dalyką, kaip subrangs visi tie produktai galutinėje grandinėje, kai tu privilegijuotą klasę apdėsi didesniais mokesčiais. Gentvilai, su savo akcizais tu nebesaugosi žemės, nes ūkininkai tą žemę numes kokiam nors Karbauskiui ir išvažiuos lauk iš Lietuvos. Ir su ta savo kasko draudimų gynybai tu galėsi nusišluosyti savo subinę. Nes pavyzdžiui, reikia, jeigu žudyti ką, per vartojimo mokesčius mūsų visus gyventojus, kurie mokės brangiau už galutinį produktą, o tuo metu visas laisvasias ekonominės zonas, kur ten įsikūrė didžiausiai konglomeratai, 100 milijoniniai pelnai, jie yra atleisti nuo va šito solidarumo mokesčio, ką įvardijo Agnė Širinskienė.